Kovotas kamuolys ir tai yra tas ginklas, kuriuo šiandien labai sėkmingai naudojasi Utenos Juventus ekipa. Kova dėl atšokusių kamuolių. Dimša rinkęs tik du taškus, taigi trys gynėjai, kurie nesikišėme sezone fiksuodavo dviženklį rezultatyvumą, yra kartu sukrepštę keturis taškus. Tomas Dimša atnešė gerų epizodų Juventus komandai. Penkis taškus jau surinkęs Dimša, dar kartą metą iš trijų taškų. Dimša iš toli, trys taškai. Vienas dviguba gynyba prieš jį. Oi, nesaikliai. Kamuolys puolime. Tomas Dimša. Nemažai klysta šiandien abi komandos. Žalgiris suklydo jau 10 kartų, Juventus pametė 13 kamuolių. Tomas Dimša. Beručka atmeta Tomui Dimšai. Dimša iš toli, trys taškai. Po žingsnelio svečiai išlygina rezultatą. Tiksi paskutinė, pirmojo kėlinio minutė. Tomas Dimša imasi iniciatyvos ir pataikė. Madzevičius įmeta kamuolį Gebenui. Gebenas Tomui Dimšai, šis iš toli. Norėtų Šaras. Karolis Guščikas. Vėlgi nerizikuoja žaisti per Arono White. Yra netgi kelias opcijas. Neptūno komanda galėjo iš toliau atakuoti ir Williamsas. Lisevičius pagaliau pradeda vėl pataikyti. Ir dar vienas puolime atkovotas kamuolys. Kur rytas priekyje prieš Lietkabelį 82-69. Nu čia labai svarbi ataka. Dimša iš toli. Trys taškai. Marius Runkauskas. 8 sekundės iki išpolio pabaigos. Tomas Dimša vėlgi stringanti, dar viena Juventus ataka ir šiandien taip prastai žaidė ir Zaidas Herstas ir ypatingai Adonte Parkeris. Dimša iš trijų taškų zonos 21. Taškų, nors pirmoje rungtynių dalyje pagal šį statistinį rodiklį pirmavo būtent Utenos Juventus. Čia paskutinė atakos laiko sekundė. Arvydas Šikšnius į pagalbą gynyboje. Vygariui buvo atėjęs ir Simas Galdikas, kuris lieka prie Šikšniaus. Dimša arčiau krepšio. Išmeta metimas. Šios dienos rungtynėse du rezultatyvus perdavimai ir dvi klaidos. Karolis Guščikas savojo indėlio kol kas taip pat dar nedavė. Tomas Dimša. Nežiba ir Juventus. Dimša, ajajajai. Mano Kisėlių, kuris per pastarąsias penkerias rungtynes renka po 10 taškų ir atkovoja po 4 kamuolius. Dimša, arčiau krepšio, taškai. 65-64, vienas taškas skiria ekipas. Geras perdimas ir čia Tomas Dimša. Dačiomis kojomis. Ketvirtas iš Čiugos Lavinsko taškas. Oi, koks Pičkauskai. Taip, kelių į varžovų baudos aikštelę tokių nebeatsiveria. Čia Dimša tiesa. Iš Jensi Geico. Dimša. Pats iki galo žaidžia Tomas. Dimša. Ir du plius. Dimša gražiai išsisuko. Kova su Žalgiriu šiandieną šios transliacijos žiūrovus turėjo patikti. Perima kamuolį Tomas Dimša. Bum. Taškus. Pirmieji ekodo taškai. Dimša dabar įžaidėjo poziciją. Jis netikras įžaidėjas. Jis perėjo į kitą aikštę. Sezone komandos susitiko 5 kartus. Vienas iki Karaliaus Mindaugo taurės turnyre. Čia užmetamas kamuolys. Jis kalbėjo, jog artimiausių metų tikisi sugrįžti. Tu, Vaidai, minėjai, kad... Žadas skristi jau į Monaką. Ir čia persvara. O mes rungtynių pradžioje kalbėjome, kad tos klaidos atvėrė, Juventus klaidos atvėrė. Juventus komandos įžaidėjų nepavyksta, bet dar vienas kamuolys puolime atkovotas. Dimša. Čia du taškai. Taip, taigi dvitaškių nėra metas. Bet ir liūto dalį dvitaškių pataiko iš po krepšio, arba būdamas labai ir tik krepšio. Ir jau triuškinamas Juventus pranašumas, Junakovičiui net ir jam nepavyksta nutraukti tos taškų tylos. Nevėžio žaidime, Dimša. Tomas Dimša. Palei galinę liniją, bando greičiu įveikti Martiną. Paskutiniai, ketvirtojo kelinio minutai, Dimša ieško taškų prieš Sapriekiną. Rengęs rungtynėms laiką, pagaliau tau kelti ilgą.
Čia Uteniškiai. Vėl baudos aikštelį. Sezoną pradėjo su dviemi žaidėjais. Ir su Aleksu Hamiltonu, ir su Doviu Bičkausku. Čia Dimša arčiau krepšio. 4,5 minutės iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Puikiai juda kamuolys Juventus polinė. Lieka į žaidėjo pareigas, kilsisi Bičkauskis. Oi, Zacharovas susidūrė su Čepukaičiu. Radzevičius pataikė. Su buvusiu Žalgirio dubleriu, treneriu Tomu Keršiu kalbėti apie Roką Jokubaitį. Žavisi Tomas Keršis Jokubaičiu ir ypač... Tomas Dimša dabar pradeda Juventus ekipos ataką. Ir iš viršaus. Dimšas žaidžia Valiausko. O Utenos Juventus. Ne tik tai, kad be Kenny Gainso, bet šį kartą ir be Arvido Šikšniaus. Kamulį į Tašulskis iki galo. Nėra taškų, kas atkovos kamulį. Įima Juventus krepšininkai. Ir čia Zacharovas iki galo. Ta kartą Uteniškiam pagauti Žalgirį. Arba bent jau bandyti gaudyti. Pavyko. Vaitas Čepukaitis. Niekino nedengimas. Turėjo galimybę pasižymėti. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse amerikietis to padaryti nepavyksta. Dar vienas tritaškis metimas ir vėl. Vėlgi dvigubina pajėgas prieš Porakovskį. Skipčevičius. Na ką, tik aikštėje pasirodė Juventus gretose ir Kenny Gainsas ir Tomas Dimša iš karto.